aš šoku iš sraigtasparnio ir skrendu kaip voverė, man atrodo čia toksai. Yra daikčiukas. You're a warrior. Aš karys. He's my brother. Remember, we are your family now. Dabar jie mano šeima. Dabar mano ranka lūžo. Dabar aš jo pataisiau. Dabar keliauju toliau. Delta Campus. Kas ten yra? Gerai, kadangi dabar truputėlį pabandysiu pasitobulinti itemus, tai turbūt nelabai bus įdomu žiūrėti, kaip aš jau vaikštau, keliauju ir ieškau visokių daiktų, tai kai bus veiksmo, pradėsiu jums rodyti. O, guolis antras. Nu, jeigu guolį užsikursi, važiuojam itemų ieškot. Užsikuria guolis. Wow, shit. Su antru guoliu bet kur užvažiuoti. Nesvarbu, kalnas, ne kalnas. Visur. Beveik visur. Išdavė mane tas antras guolis. Ką aš dabar darysiu? Skaupą pasigernam. Va, matot, kaip dabar galima? Ha. Galvoju tokį side questą padaryt greitą. Už 3.50. Gerai. Okei, greitai įvykdom šitą. Kur čia toli yra? Na, questas visai netoli, tai. Bet vis tiek reikia guolio. Tikiuosi šį kartą neišduosi manęs. Gražus naujas guolis, važiuojam. Nesvarbu, čia akmenis, koks skirtumas, čia gi guolis. Viską be problemų. Pervažė, va. Atvažiuojam be problemų, išsigasta visi. O. Kažką jau deginsim. Nu, ne, be antro guolio aš nevažiuosiu niekur. Animals remaining 8. 8 reikės sudeginti. Iššokam iš guolio, nereikia. Oh, what the fuck. O, šūdė. O. Dekit, kurvas. Let save pasideksiu greičiau. Kais geras grafikas šiaip pagalvojai. Bet šunų nėra, vat. Vat ko šunų tai nėra. Išsilakstė. Nu ir dar save. Šunie, palauk. Ne. Lūpiam. Gerai. Och, ja. O, dar vienas. Ai, kam tau gnis? Čia karočia. Ne, bet nu, bent jau už snaiperio moku šaudyti. Ką? Ne, negalima.
Gerai, reikės be snaiperio apsieiti. Nu, šuneliai. Pasiruošę degti. Nu, pulkit. Ai, čia strategija tipo, ne? Oik tu nafai! Fu. Nu gerai, reikės išgaudyti. Greitoji būdu. Tai, greitasis būdas pas mane lėtesnis. Kad savęs nepasidėkčiau, tai gerai būtų. Ir kad rankas nesusilaužyčiau. Šunie, zdarova. Guli. Nu, gera pradžia pusė darbo. Jeigu gera pradžia. Tris šunis padegiau ir tris kartus su ją pasidegiau. Ha ha.